Sveiki, gerbėjai Retomanai ir gerbimosios Retomanės. Su jumis Bitlakis ir prieš jūs tuo įvyks unboxingas, kurį gavau, šitas paketą būtent gavau per Omnivą iš Druskininkų nuo žmogaus, kuris norėjo išlikti inkognito, nežinomas. Tačiau, kaip ten bebūtų, aš vis tiek jam turiu padėkoti, nes šitoje dėžutėje yra old school'inis kažkoks tai mažiukas televizoriukas, o kaip žinote, aš labai mėgstu kolekcionuoti kineskopinius televizorius ir ypač mažus televizoriukus, tokius, kurių vaikystėje labai troškau būtent pasijungti prie savo zilitono ir žaisti nepriklausomai. Tai čia slypi vienas iš tokių, o jį gavau štai birželio 14 dieną, būtent tą dieną, kai ir įkėlė Igoris savo pirmąjį video apie rozetės, saugios rozetės gamybą. Tokie vat sutapimai ir dabar, nieko nedelsiant, aš labai noriu pažiūrėti, kaip atrodo šitas televizoriukas natūraliai, tad ačiū tau labai inkognito iš Druskininkų, iš karto dėkoju. Jis man parašė SMS'ą ir sako, na, kai ką aš tau atsiunčiu. Ir iš karto parašė siuntos kodą, sako, štai atsiunčiu tau vieną dalyką, kurį galėsi panaudoti tiesiog detalėms ar kondensatoriams. Oi, ne, šitas dalykas tikrai nebus naudojamas detalėms ir pažiūrėkime, kaip šitas dalykas čia atrodo iš tikrųjų. Labai saugiai supakavęs, aišku, čia lipnios juostos priklijavęs gerbiamas inkognito, tačiau aš viską čia su šildymo fenu nuimsiu ir pasistengsiu, kad ši pakuotė liktų kuo originalesnė. Ir žinoma, jinai šitas televizoriukas su visa ta pakuotė ir liks mano kolekcijoje jis. Nebus panaudotas detalėms. Kaip tik aš jam ieškosiu detalių, jeigu jisai neveiks. Na, nežinau, ar taip galėtų būti, bet aišku, tikimybės yra. Tačiau labai įdomu, kaip čia išpakuoti man nepažeidus visos šitos dėžės labiau. Kažkur čia aš pjaunu, bet turbūt čia ir pjaunu, kur reikia. Tik tai vienintelė vieta čia ir matau, kad gali būti pjaunama. Lyg tai taip, iš antros pusės irgi kažkas panašaus turėtų būti. Štai čia vienintelė vieta, kur galima įpjauti. Va. Jau artėjame link skrynios atsiverimo. Taip, čia įdomiai. Va, koks buvo old school'inis pakavimas, paketas šito televizoriaus. Na, čia nekoks firminis, čia nekoks Sony, nežinau, ne kažkokios garsios firmos gaminys, tačiau tik pažvelgti, kaip įdomiai jį galėjo neštis iš parduotuvės tais laikais, tiesiog va taip susidarai ir čia kaip rankinos tampa toks visas paketėlis ir nešiesi tokia mažiuką, tašiuką, tipo. Gerai, viskas ok su ta pakuotė, čia labai įdomu, tačiau dar įdomiau, kas lypi viduje. Wow, jis net raudonas. Geras. O, jau matau rankeną. Čia tai bent. Gerai, dabar tą dėžutę šiek tiek pasodinsiu toliau, o čia apžiūrėsime patį televizorių. Taip, nuimkime tas putas atsargiai. Taip, putos nepažeistos, irgi labai fainai. Va. Star 416C mini star. Taip, labai įdomu, čia ko gero bus net nespalvotų vaizdų. Na, tik grinai kaip šilėlis. Štai kaip įdomiai skersai įsuktas varžtas. Aha, ir tik pažvelkite, čia netgi maitinimas yra visiškai kaip šilėlio. Taip, kaip šilėlio kištukas. Ir taip pat inkognito minėjo, kad nėra jokių laidų pridėta ir nieko. Ir jis neturėjo kaip jo patikrinti dėl to, bet man tai nesvarbu. Aš turiu šitą laidą nuo šilėlio, pažvelkite, kaip įdomiai čia viskas matosi, kaip reguliuojasi kanalai. Aiktų savo, čia tai geras.
Nu gražu, tikrai retro televizorius. Ačiū tau inkognito iš Druskininkų, nu čia tikras kolekcijos papildymas, čia tikrų tikriausias. Gerai, o kas dar toliau? Čia, ką matome čia? Taip, įprastai UHF, VHF pasirinkimas. Čia yra ir garsas, ir išjungimas. Taip, viskas ok. Čia kontrastas turbūt, arba čia kontrastas. Bet vienu žodžiu, vienas iš jų yra šviesumas ir tamsumas. Tai va čia. Čia yra vieta antenai. Taip, antenai, būtent kuri galėjo būti vat, užguldyta va čia. Ir šitaip tokiu būdu šitas televizorukas tapdavo nešiojamu. Na, kaip nešiojamu, čia baterijos tikrai nesideda. A, va čia dar yra reguliatoriai 3. Na, čia yra kadruotės dažniui, ko gero siauram plačiam ekranui. Na, čia visi tie suderinami, kai televizorius ima taip drebėti ekranas arba eiti lietai kadrai. Taip, viską jisai turi. O čia yra 220 įtampos saugiklis. O kasgi čia? A, čia yra pagrindinis įjungimas. Geras. Kaip smagiai spaudinėjasi tikras retro. Na, o kas čia? Šito aš tiksliai nežinau, bet irgi kažkas iš paveiksliuko žiūrint, iš to tokio antspaudo, kaip turėtų būti, kaip irgi kažkas su ekrano kadruotė susiję reguliavimas. Nu, labai, labai įdomu. Tai eisiu, aš tuoj atsinešiu laidą nuo šilelio ir bandysime jį testuoti. Štai, aš net atsinešiau visą šilelį, kad palyginti jų dydžius. Ir pažiūrėkite, šitas raudoniukas yra netgi mažesnis dydžiu už patį šilelį. Taip, nors ekranai... Ekranai atrodo tokie patys, to paties dydžio. Ir dabar apsukęs šį šilelį, iš jo pasiskolinu jo maitinimo laidą. Būtent tą laidą, kuris ir grinai pagal viską turėtų atitikti štai šito raudoniuko laidą. Padedu šilelį, kad jis nenugarmėtų nuo stalo. Ir dabar štai. Visos išpjovos, viskas, kuo puikiausiai ir atitinka. Štai čia. Voilà. Geras. O kasgi čia? Ai, čia neatsidaro. Čia yra tik tai parodyta, kaip ir ant ko galėtų dar pajungti šitą mažiuką televizoriuką. Taip pat jis jungiasi ir ant 12 voltų, tačiau jau šitame kištuke turėtų būti kita kontaktų kombinacija. Ta prasme, viskas tas pats, tik tai laidas ateiti į kitus du kontaktus, kurie būtent yra skirti 12 voltų. Tai labai džiugu. Ir dabar išsuku šitą laidą ir jungsiu jį ne per bet ką, o per saugią rozetę. Nes ką aš žinau, gal šitas šilelis trumpina ir man čia iššaus saugiklius. Na, kad to išvengti, jungiu pirmiausiai saugią rozetę į tinklą ir į šitą saugią rozetę jungiu šilelį, na, ne šilelį, o tą mažiuką mini star. Taip, ir dabar olala, dar kol kas nieko ir neturi vykti, nes dabar spaudžiu šito televizoriuko gale esantį power mygtuką. Štai jisai, ir žiūrėkime, kas įvyks. Atsiminiau, juk šitas dar pagrindinis jungiklis yra, tačiau jisai jungtas. Jis yra įjungtoje padėtyje. Televizoriukas nerodo jokių gyvybės ženklų. Kas gali jam būti negerai, tai nudegęs čia esantis saugiklis.
ištraukiu maitinimo laidą ir pažiūrėkime. Saugiklį patikrinkim. Nu, iš akies atrodo viskas gerai. Bet reikėtų pratestuoti ir testeriu. Nebėra vietos, kur pasidėti įrangai. Tačiau šiek tiek turiu rasti. Va. Ne, saugiklis atrodo bus geras. Ok, saugiklis nėra pažeistas. Nėra pažeistas, įstatau jį atgal į vietą. Taip. Aha, ten dar kažkaip viduj matosi nebele kaip reikia įstatyti tą saugiklį. Jis statosi į tam tikrą poziciją. Turėtų nusispausti ir užsidaryti. Kažkaipgi ne taip. Nevyksta man įdėti to saugiklio. Ir taip jis čia labai taip įlenda tik taip, kad visai neturi jokio prispaudimo net. Nu gerai. Bandau dar kartelį. Matau, kur yra užraktas. Matau, kaip jis turi veikti. Štai. Užsidarė. Užsidarė, viskas ok. Nu ir pabandau dar kartelį. Taip. Bet niekas nevyksta. Nu kągi, turbūt reikės šiam televizoriukui remonto, tačiau tai nevyks per šį video, nes jis labai ilgai užsitęstų. Bet gali būti ir dar vienas dalykas, kad šiame būtent kištuke nesutampa kontaktai, kuriais turi ateiti būtent 220 maitinimas į šitą televizoriuką. Kaip matote, čia netgi 6 kontaktai, tad tikrai yra iš ko pasirinkti. Na, tam kartui teks užbaigti šitą video taip. Tad dėkuoju, kad pabuvote šiame išpakavime. Ir žinoma, ačiū labai Inkognito iš Druskininkų. Iki kitų kartų, gerbimiai ir gerbimosios retromanai. Iki!